Kaip matote, aš va, esu su visais savo moteriškais privalumais. Nu... Ir iš tikrųjų reikia išlaikyti dar. Aš mokysiu panas papildus. Jo, papildus. Ar vartoja papildus? Ne, aš nevartoju. Nesakiau. Vieną tabletę. Nu, bet jau vaistinėse negausiu. Ne. Tu turbūt tikrai jau čia reikia iškuoti. Keliam, papildistas.lt ir viską gaunam. Vėl nepasakom. Jis sportuoja trikome. Leidžiamės iki pečių. Super. Joms labai gerai išėjo. Leidžiam žinai. Ne, nu jūs klausykite. Karmų įzapyčių. Sveiki. Dar kartelį. Čia jau trečia mūsų iš tikrųjų laida. Planavom, kad padarysim dvi, bet gavosi trys. Nes prieš tai labai pirmoji ir antroji labai faina pasišnekėjom su merginom. Ir kaip žadėjom, šiandieną mūsų laukia treniruoti. Ką sportuosim? Taip. Padarysim presiuką ir užpakaliuką. Ir šitą treniruotę bus pritaikyta sportuoti namų sąlygom, kad jums būtų šiek tiek įvairovės žiūrėti ir įdomu. Okay. Arba sąlyje, bet be treniruoklių. Taip, laisvai svoriais dirbsim. Ok, žinau, kad ir aš kartą darysiu, tai... Sėkmės. Nu, trys kelimukai, kad darysiu. Darysiu. Neįsisuksiu. Gerai, ar nuo merginos pradėm? Koks planas? Aktyvuojam presiuką. Presiuką, gerai. Korpusą. Kaip aktyvuojam presiuką tada? Gulomės ant žemės. Pilvo ant nugaros. Ant nugaros. Masažo rimtas. Ne, tai čia jau paskutinį kartą, kai man sakė moteris gultis ant pilvo, tai tada buvo masažas. Tai čia ketvirta raida. Ai, ketvirta laida, ne? Vadinsis frisam. O ir tai ką aš gausiu? Jūs stipresnė ant presą. Aš galiu Mano presas nėra stiprus. Nėra stiprus? Ne, aš nedarau šiuo presu niekada. Galim tada pradžiai tik tai apšilti šiek tiek. Pilvą pasukate, atsigulam ant nugaros. Susivedam kelius su alkūnėmis ir paspaudžiam. Spausti, taip kalatokį. Turit labai stipriai spausti alkūnės į kelius ir nugaros apačiai grindis. O, kaip faina. Jūs tiek nuleidžiam. Ir dar kartą. Tai būtų gerai, kad drebėtumėt visi. Drebu. Karolis drebu. Kiek šansų, bet ką ko padaryti? Jau praėjau šis. Gerai. Tai viskas šiandien, ne? Ne. Ne viskas. Gerai. Taip, dabar pradėsim. Tokią stafetę darysim, kad įdomiau būtų. Užsidėkiam blinuką ant blauzdų. Ir dabar jį paimsim ir leisim ir rankas ir koją žemyn, bet turim būti susirėdę į kamaliuką, taip, nugaras apačia negali riestis. Ir tada padedam ant blauzdų vėl ir pasiem. Turit žiūrėti savo kelius, bambą spausti žemyn, kad nesiriestų nugaras apačia. Gerai. Šiek tiek viršų aktyvuosim pilvo presą. Bet to pačiu dirbsi pilvo apačia, tai leisim koją žemyn ir pakilę kelsimės į viršų, tokį op, op, lavar. Bambą spaudžiam visą laiką žemyn, tai pilvo apačia būtų maksimaliai įsitelkusi. Tu mokėt skirai bambą spaust? Bambą į stuburą, bambą į apačią, taip, kad pilvo apačia įsitelkusi. Nu presą. Galvau, atskirai jau tai detalė. Ne, bambai, toksai patogiau yra paaiškinti, nes ne visi supranta, kaip pilvo presą spausti apačią. Tai daryk, ką? Kodėl nedarai? Aš padariau 15. Ne, nereik skaičiuoti. Trenerė skaičiuoja. Vivija skaičiuoja. Tai palauk, kuriuo, aš ten vieną žiūriu, kitą žiūriu. Visą žiūrėk. Bram, reikia kažką. Tu visų spėjo, galima į vieną tik žiūrėti, reikia pasidaryti gerus. Gerai. Tai paskutinis presas. Ir jungsim šiek tiek ir šoniukus. Nieko labai geras. Žiūrėkit tada. Pasikeliam. Bet mes sakom, kad kaip krevetės kelias. Ar jau neišėjim? Tai va, aš sakau visą laiką klėtėm. Kyla kaip krevetės, nes kiekvienas stuburos lankstelį reikia nuo žemės pakelt. Po truputį. O. Kyla kaip kas? Kaip krevetės. Mes taip sakom. Taip, susikuprosiu. Kad neišsiries nugaras apačios, kad neiš nugaras, o iš preso.
Ir dabar viršui sukinėjame su vandaliuku. 1, 2, 3, 4 ir lietai nusijame. Ir jau kylam lietai viršų. Išsipilna. Drąsiai galit pasidėti svariuką su rankomis, tiesiog įsikabinti šlaunis ir padėti savo pakilti, taip? Ir lietai, lietai leistis. Čia jau pažengusom, kylam su hanteliuku ir sukinėjamas. Ir dabar kyli. O, viena bus va, gražiai, puikiai. Kita. Kada mus krevetė? Vat leidėsiu kaip krevetė ir va, kyli kaip krevetė, susirietę, su kamuoliu. Tik tai neatsilošėm, neištyrėčiam, neatsipalaiduojam apačio. Visą laiką kamuoliuką susirėtėm. Reikia esi esmė, kad menčių nepadėtų, iki galo. Taip. Gerai, užtenka. Gerai, tai ką, dabar šiek tiek apšildysim už pakaliuką, kad žinotumėm, iš kur tos kojos dygsta. Tai va, pasižiūrėsim pirmą kartą su mumis daro vyras šitą pratimą. Juk ką galėsim filmavę iš tą medžiagą, duosim už tą tikrą sumą klientį, kuris buvo. Žiūrėk, jūs galite vyrų klientų susirasti. Nu, jo, kaip tai. Man parodot, kad ir vyras gali kaip pasprakos. Ir vyras gali už pakaliuką su kometrinu. Gerai, apsišildom, atsisvarėm. Tai nešakinėsim? Ačiū, pasiruošęs jau. Ne. Tikrai. Tai dabar sakas. Bet aš jums atrodo, žinau, ką čia darysim. Tik neįsirieskit, turit suimt pilvo presą, pasikūprint šiek tiek, įtempt sėdmenis. Taip, ir sulemta koja tepnojam į viršų. Tik taip yra už tai koja negali keltis, iki tiek, kiek užsifiksuoju, užsrakinam už pakalbą. Aš nematau. Svarbu, kad nesiriestų per nugarą apačią, presą įtempi ir tą pačią koją. Vieną ir tą pačią. Kokių 20 nedarysim, ane? Ne. Šiaip darykit 20. Šiaip darykit 20. O mes užteksime. Mes pažiūrėjom. Aštuoniu. Tai dabar, tarkim, praėjo 20, užfiksuojam viršų ir laiką. Tai dabar kas reikia pakelti antrą koją. Tik atrankam. Ir rankas. Palaikom. 10 sekundžių. Presas įtemptas, užpakalis įtemptas. Klubo greitų. Op, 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 op. Ir nesitraukėm. Va, va, daužyb, daužyb. Spirk, spirk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gerai. Čia mačiau pas tą laidoje vieną trenerę sąjį, kad negalima čiupinėti klientų. Ne, mes tik čiupinėjom. Tai, žinai, daugiausia online, tai jau įsivaizduoju, kaip jūs tik čiupinėjom. O, paito. Dabar jau daug daryk. Gerai. Tai va, tokiu galima dvi serijas padaryti, vieną seriją atšilimą. Tai nešvaistykit laiką veltui, jeigu perėmėm sporių greičiau. Treniruotės yra atliekamos namuose su inventorium, kuris yra ribotas, ne pas visas yra didelis svoriai namuose. Tai daro maksimaliai tempia raumenis, aišku, kaip ir visur, kaip ir su dideliais svoriais, bet tiesiog mėgstam kaitaliot, tarkim, daryti dropsetus arba daug pakartojimų, labai lėtai. Ir kaitaliom tas treniruotės, kad būtų įvairovė didesnė ir įdomu. Dabar darysim. Su viena koja darysim daug pratimų, kad pilnai nuvarginti vienos pusės užpakalę raumenį, labiausiai jį pajaust, kad kitą dieną Karalis neatsikeltų iš lovos. O rytoj susitikti kitą koją. O už kokios valandėlės darysim kitą koją. Aš jau boksą tai galėtų atperiuoti. Ne, gerai, viskas. Ramentus yra, ramentai. Supastilis. Gerai, tai pradėsim nuo bazinio tokio pratimo, kuris mum pačiom labiausiai patinka ir geriausiai jaučiasi sėdmenis. Toks, kur daugiausiai svorių galime iškelti, nes vis tiek jis yra toks kaip ir klasikinis bulgariško įtupsto. Tai pasimsim svoriukus į rankas. Aš spėjau, tu būni ta, kuri veda treniruotę laimą, o labai mano modelis turi darbas. Ne, aš tikrai nedėjau. Esi tažiūrėt, vaibas. Vis. Tai užeina, aš ir užleidžiu, nieks tavo šnekėtų. Dabar tu pašnekėk. Dviem rankom šiek geriau, dėl to, kad tu stabiliai nugarą išlaikai, nes jeigu viena ranka, jeigu ten tūpi,
Jeigu nekontroliuoji nugaras, nukrypsta šitą vietą, gali juos mani skaudėti. Tai kojytę uždedu. Šiaip tai geriausiai galima pradžiai parodyti, kaip pasimatuoti lengvai namuose. Jeigu darot, tai atsisėdat ir va per ištiestą koją, kur yra kulnas, ten... Šitą reikia uždėti. Šitą reikia uždėti, jo. Arba dar kitas būdas yra tik jisai sudėtingesnis, jeigu jau pasiėmęs svorius, tai jau netinka. Bet va turi jum lengvai keliukas nueiti iki žemės ir šitą koją 90 laipsnių kampu priekinę stovėti. Taip ir nuo tokios pozos lengvai turi pakeisti. Taip. Pasiruošim. Tempas bus lėtas. Leisimas. 1, 2, 3. Kylam. 1, 2, 3. Žiūrėjau. 1, 2, 3. Gerai. 1, 2, 3. Online treniruotėse, kadangi laikas ribotas, trumpai ilsimės, tai labai aišku didėja ištvermė, bet pailsim kokias 20, maksimum 30 sekundžių. Tai ir tada antrą seriją darom, arba darom iš 3 serijų. O kojas keičia? Dabar nekeisim koją, dabar darysim 5 pratimus vienai kojai ir tada pakeisim kitą. Tada okay. Nuvarinsim vieną koją visiškai ir tada ilsim. Gerai. Kuris bulgariška, aišku, sėdmenį šiek tiek įsitempia, viršui susitraukia, o dabar maksimalų darysim sėdmenų ištempimą. Tiesiog draskysim tą rūmenį, plėšim. Aš darysiu sunkesnę versiją, be jokio pasilaikymo. Jis yra sudėtingesnė, pažengusiam. O Vilijas Karalio darys nuo pakilos. Tai šiek tiek parodau tą lengvesnę versiją. Atsistojat vėl prie pakilos, visai netoli. Kai nusilenkėt kelių, niekur nekišat atgal, kelias turi būti prie kelių. Bet jūs lenkėte su svoriais, pusiau kaip ir romėnišką nusilenkimą, bet tuo pačiu ir tūką, kad stipriai, stipriai ištempti va šitos sėdmenų raumenis, dvigalvis kažkiek jaučiasi ir pakilsi. O aš darysiu sunkesnę versiją, man jį labiau patinka, aš įpratus prie jos, tai aš skėsiu vieną koją į šoną. Taip, kad klubus išlaikyti tiesiai, jeigu nuleidus būčiau klubas greičiausiai judėtų, tai skėčiu vieną koją į šoną. Ai, ne, aš kojas pažiūrėjau. Žinoma, matės daro paną. Taip, va šitas. Tik tai svarbu, kad kelias į vidų nesuaidinėtų, kelią visą laiką rotuojame išorę ir leidžiame žemyn. Mes darysim tą lėvesnį, bet... nepažengim. Ne, tai galiu. Pečius atgal, įtėm rankresą, klubai vienoj linijai. Keliai vieno linijai ir vėl pirmas, 1, 2, 3, 1, 2, 3 ir leidžiu, 1, 2, 3. Šitoj sunkesniai versijai tai noriu parodyti, tai labai noriu visi kišti šitą sulenktą koją atgal va šitaip va. Tai taip negalima daryti, prarasit stabilumą, šitą sulenktą koją reikia kišti link rutinės. Jis niekur nevaikšta. O namų sąlygų būtų tokių neturime, ko galim pakeisti? Ko mes vilnojame kojinį dedamas. Jeigu yra grindis su filmine danga celofaninio maišiuką, užsideda maksimas. Pilna visokas. Rankštukas, kuduriukas, slysta gerai. Taip, tai dabar darysiu. Galiu aš tą lengvesnį parodyti šiek tiek versiją. Tai darysim paprastai, tiesiog slysim. Visų pirma, kai pradedat įtupstus visokius, taip, turit pasvirti ant priekinės kojos, kad visas svoris būtų tik ant jos. Turit lengvai iškelti šitą koją ir niekur nepasvirti priekį. Jeigu jūs atsistojat taip ir kai pakeliat koją, jūs pasvyrat į priekį, reiškia, va čia va ir yra ta pozicija. Va. Nuo čia turit įsirėmę pilnai su šitą koją į grindis, pradėti visus įtupstus daryti. Taip. Aš parodau lengvesnę versiją. Paprastai slysime. Pasvyram į priekį ir su tiesia koja slystam žemyn, bet ne per giliai, ne taip. O va, kol iš užpakalio sugebat pakilti. Va šitai, atgal tiesiai. Ir kūną spaudžiam į grindis. Pasiemam svorius.
O jūs su pristatymu darysite? Su pristatymu. Mes sunkesnė dabar darysime. Slysime vėl tiesią koją atgal. Šitą kojos keliuką pritraukiam prie kūno šitos kojos. Ir tik tada pakylam. Užpakalis, aš atsuksiu gal tą šoną. Užpakalis nepakyla į viršų. Nusileidžiam iki kelių. Pritraukiam kūną, kelią prie kūno. Ir tik tada pakylam. Kai atsistojat, turit ir likti tokioj pradiniai pozicijai. Užpakalis įtemptas, keliukas šiek tiek sulenktas. Ir pasvyriai į priekį. Niekada va taip, neatsistokit, neištiesinkit. Pilkai kojas. Tai dabar darysim švituoklį, vėlgi užpakalį ištempimas. Aš parodysiu lengvesnė šiek tiek versiją. Ją drąsiai pradedantiem galima daryti prie sienos, pasiemus, kad būtų lengviau išlaikyti balansą. Kas esat pažengę, darykit tiesiog laisvai stovint ant žemės. Taip, geriausiai šitos pratimus iš vis daryti su kojiniu, tiesiu pagrindu, tada geriau išlaikysit balansą. Tai dabar svarbu šitą pratimą darant, čia vėlgi yra ištempimas užpakalio, nedaryti tiesiom kojom. Aš parodysiu, kaip darom ir kokios yra klaidos. Tai daryti reikia taip su apatinė koja įtupinėt, o viršutinė kelti viršų, taip, ir grįžta. Dažna klaida yra, kad norime įsitupti su tiesią koją, tai čia grinai tempiasi jūsų raiščiai ir galima rimtai savo pakenkti. Tai nepamirškit, kad su šita koja įtupinėjame ir kišom užpakalį atgal, o kitą koją keliame viršų. Tai parodau dar kartelį. Mentis yra suvestus, pilvo presas įtemptas, užpakalis įtemptas. Aš darau jo truputį. Šiek tiek sunkesnį variantą, tai į tą koją, kurią kelsim į viršų, į pakylius, įsidedam vanteliuką, užsispaudžiam ir keliam koją į viršų. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little... Ką gerai treniruotis? Vandenį tikrai. Tik vandenį, bet aš spėjau, jau gersim vandenį vandenį gėrimus. Aš geriu elektrolitus. O. Kartu. Su kuo? Su vandenį? Tik su vandenį. Bet tie elektrolitai labai gerai duoda tokios energijos, jeigu nėra energijos. Elektrolitai duoda energijos. Nu taip. Aš čia pamagysiu. Čia toks jau reikia. Ne. Ne, bet šitas... Ne, elektrolitas yra cukraus. Ne, bet cukraus. Su cukrum šiaip, jo, geresnis efektas, aš pradžiai geriau ten su kažkai. Vien dėl to tas pats cukrus išneša elektrolitus? Taip. Taip. A ne? Taip. Bet cukrus kas blogiau? Ne, tai savinasi, bet lėčiau, žinai. Taip pat kaip ir aminų rūšis, pavyzdžiui, geriausiai geria tiesiog jau vandenis. Nes jau vandenį, ką prieš taip jau pasakosi, yra toks kūne kaip liftas, kuris pat išnešiuoti visą greičiau ir pasisavinti. Ir nuneša būtent į tas vietas, kur reikia. Aišku, elektrolitai nėra gal taip būdinga, bet atveju turi vandenį kartu tokios gėrimuose. Jeigu leidžia jūsų mytybą, dietą ir visą kitą, ką jūs ten turite, why not? Nu va, dabar daug ko sužinojau, nu pritaikysiu. Tik tai vėl reikia žiūrėti, žinai, kokio ilgio yra treniruoti. Jeigu treniruoti yra pusę valandos, tu ne, tikriausiai nereikia. Ne, valandą tu treniruoti. Valandą jau treniruoti, jo, maždaug nuo 20-30 minutės treniruotės. 30 gramų, kai nors reikia vandenio, vienos ar kitos formos, kur jums tinkamesnė, tikrai puiku būtų. O dar puiku būtų elektrolitus sumišyti su EAA aminorūgštimis.
Pradžia mokslės išmoks kažką naujo. Išmokysiu panas papildus. Jo, papildus. Čia jo, jeigu mus perlaužė. Bet man iš tikrųjų, tai dažniausiai treniruotės pabaigoje visiškai netrūksta energijos. Man pradžioj būna sunku persilaužti kažkaip į tą ritmą. Bet ar tai buvo sunku, kurio metu dienos sportuojame? Nu, ryte iš vis negaliu sportuoti. Man geriau vidury dienos, į vakarą pusę, tai vat aš toks gal žmogus, bet... Vat, kad kiti sako, vidury treniruotis reikia to būsto tokio. Bet man iškyla vidury treniruotis. Man reikia. Būna, pažiūrėjau, nu, nežinau vėl, treniruočiai gausų būna, kad tarkim, sportuoji, jau tik kaip, nu, blėsta ta energija, žinai, toks jau, toks jau vieni, darai, žinai, tokio sąlygą. Čia jau susvoriai, jo, tai va, toje vietoje mane nelabai sužaidžia, labai stipriai. Tau, pažiūrėjau, kad sportuojančiai gyvos dar sportą šalia, jie nepasakom, jis sportuoja trikome. Taip, ne? Taip, ruošiuosi trikovės varžybos. Bet tu dalyvauji už štangos varžybos. Už štangos stumimo, tai buvo pirmas mano varžybos. Įsivaizduoju? Netikėtas, ir, o paskui antras buvo trikovės. O štangos varžybos, kaip sekėsi? Antra vieta, aš kol pasimu tik antras vietas. Ne, bet vis dėlto labai žiūrėjau, aš didžiuoju savo partnerį, kolegę, nes nu, vis tiek matom, kaip atrodo trikovininkai, ten yra ir kūno parametrai kiti, ir kojos trumpesnės, ir rankos trumpesnės. Ir jinai visą tai, bet tiesiog su savo jėga, su savo užsispyrimo, visai gerai jai sekasi. Kaip sakant, eina prieš vos ne gamtą, nenaudoja jokių ten cheminių papildų, kur vis tiek tam sportą labai daug kas naudoja. Tai vat, labai noriu pagirti. Ir labai greitai savažiuoja. Bet tu, pažiūrėjau, išlaikai labai ilgės kūno masę. Taip. Kaip tau su sportu, būtent jėgos, sausgyslės visi sąnariai nekenčia? Kol kas viskas gerai yra. Kiek laiko užsiėmė jau trikovę? Nu, iš tų jėgos padėkį. Nuo rūpjūčio. Tai čia nėra daug pusę metų. Nes, nu, tu tokiu liesu, dėl ko tie trikovininkai registrai yra visi stambesni ir stambesni. Būtent dėl to, kad nu, tas didesnis body fatas jis reikalingas, norint apsaugoti nu, su traumų galimybę. Tu tai tikrai labai liesa palyginti šitam sportui. Tave labiau į fitnesą įkiščiau, žinai, pastatyčiau ant scenos. Nu va, matai, noriu sugriauti stereotipus tokius. Šito. Tai planuoji išlikti tokie? Aš planuoju tokie išlikti, man vis tiek yra svarbu. Aš tau likimą sveikata. Jo, aš iš tikrųjų ir mane prižiūri ir treniruojus pas, nu, kaip čia pasakyti, prižiūri ir sporto medicinos gydytojas. Kas pasakyti? Juozas Jankauskas. Žinau. Tai va, tai aš pas jį ir sportuoju, jo treneris mane ir ruošia varžybam, tai aš esu iš tų, kur, žinai, noriu dar, čia man užkrovė 40 kg tūkt, aš iš jų treniruotės nesupratau, ką čia daryti, noriu dar dėl. Ir jie yra tokie, kur manęs turi stabdyti, ir aš labai džiaugiuosi, kad jie yra tokie, ir jie visų pirma žiūri sveikatą. Nesusitraumot, kad ne kažkokių nepervarp, ne perlaužt savęs, neišsekinti. Jie man neleidžia sportuoti per grupinės treniruotės, neleidžia kardijo daryti, bet aš vis tiek darau. O kokį kolageną, pavyzdžiui, nebėdai vartoši? Kolageną aš ir taip vartoju. Ai, vartoju. Bet tą jūrinį. Ar vartoju ir papildu? Ne, aš nieko nevartoju. Nesakiau. Kolageną vartoju. Ką dar vartoju papildu? Tai omega 369 vitaminas D. Omega ką? 369. O kam to 69? Blogai jau. O čia blogai. Ne, tik 3. Šitą paliksim. 69, a tik 3 ištenka? Jo, jo. Šitą galvo labai daug iš grūdinės, ypač kultūros. Ir santykis pagal visus tos standartus, sveikas turėtų būti vienas, turime omega 3 santykis su 6. Man atrodo, vienas prie 3, vienas prie 5 stogas. Šiai dienai padaryti tyrimai, kad maždaug yra suvartojama vienas prie 10, vienas prie 20 Amerikoje. Tai per didelis kiekis omega 6 yra labiau greitai. Tai tau tikrai nereikia omega 6, nes būtent tuos svarbiosios rūkštys riebalų EPR, DHA, jos yra būtent omega 3. Štai vietoj, kam vartot kažką padaryti. Nežinau. Gerai, ką dar vartojame? Viskas, ta vienas D. O kiek vitamino D?
skaitimą? Ačiū, nežinau, tikrai, man šitie preparatiniai dalykai iš nieko. Kokie preparatiniai, čia vitaminų? Čia vitaminų. Prisimint tos skaičiukus, prisimint pavadinimus, man be šansų. Kiek jų? Vieną tabletę. Viskas. Kiek parašyta. Okei. Tai va. Bet mytybą turi pasižiūrėti? Tu skaičiuojasi stipriai? Skaičiuoju stipriai. Nu, aš griežčiau, aš neleidžiu savo miltinio vartoti, neleidžiu duonos savo vartoti. Miltinio visai? Mhm. Net pilnojo grūdo niekas? Mhm. Galiu kartais, bet... Dėl ko? Dėl sausumo. Nes jeigu per daug pavartoju makaronų, kad ir ten, aš jau ten pasirenku kukurūzų arba pilno grūdo, arba pilno grūdo tortilyje, arba duona ruginė, man... Jaučiu, kaip prisikaupė skysčių per daug kūne ir lėčiau virškinės. Šiaip labai geras dalykas yra pažinti savo kūną, kas tau tinka. Čia nebūtinai, kad pas tavo, tarkim, gliuteno netoleruoja. Manau, kad tikrai jis ten greistų gliuteno, bet tiesiog yra vat, vieniam produktai tokie tinka, kitokie. Taip. Man asmeniškai, pavyzdžiui, baltos bulvės nebūtinai tinka. Aha. Šiaip skanu, žiūrėjus, tu dėžinai nepabėgsim, bet tiesiog man netinka. Suvaldai kartais ir jau tik turėsi bėdų. O pas tave iš kukulės? Pas mane vitaminai yra. Nu, ta prasme, aš tai šiaip D, omega 3 naudoju, kolageną, bet irgi taip šitą. Kolageną kiūrinį? Jo, tik kiūrinį. Nu, šiaip kiūrinis nėra blogai, bet reikia visą žiūrėti sudėti, žinai. Tai, o šiaip pat, aš dažniausiai mėgstu vartot papildus, kažkokius daugiau įtraukiu, kai susirgi. Tiesiog žinau, kad visi, kai, nu, tam tarkim, susirga, visi akcentuoja vitaminą C, bet aš kiek žinau, kad būtent vat, vitaminą A irgi labai reikia naudoti, nes žarnyne labai sumažėja jo lygos metu ir jis ypatingai svarbus imunitetui kovojant su lyga. Tai va, aš daugiau tų papildų, kai sergi ir paskui atsistatymą po lygos, ten kažkiek tai laiko būtų pavaduojate. Jo, šiaip atsiminkit visą taisyklę, kad vitaminas A turi raidę A, kur reiškia antioksidantas. Tai kada turit problemą su sveikata, drąsiai galite pajungti. Dar jeigu iš tikrųjų, vat, kadangi mes visai filmuojame žiemą, dabar tikrai daug kas sirgo, prasirgo, aš pats gripo turėjau stiprų, tai susidurė su taimunės sistemos problema. Tai mano rekomendacijos būtų tam tikram laikotarpiu įsikelti tą pačią vitaminą D3, nebijoti 10 tūkstančių jų, tas International Unit, net merginom bent 5 tūkstančius ir cinkas. Cinkas labai svarbus mikroelementas, nes jisai apsaugo ląstelės mitochondriją, ląstelės patį kūną. Tai reiškia, kad didina atsparumą įvairioms infekcijoms, virusams. Taip, cinko iki 100 galima iškelti kai savaitį drąsiai, NG. 50 dienų turėtų būti. Tai va, toliau kaip dėjai vitaminas A? Jo, vitaminas A yra tokių riebalinių pagrindų jisai turi, kad nukeliauti žarnyną kapsuliai turi būti. Tai va šitas tai tikrai žiauriai padeda labai greit pasveiksti nuo ligos, nes kiti va šeimos nariai serga ilgai. Nu, aš esu tai ištestavus ir galvoju, ar tikrai. Ir iš tikrųjų taip ir yra. O cinkas, tai du kartus sirgau COVID-u, tai visą laiką geriau cinką ir niekada nedingo man į uoslė, nei kvapas, nes čia nuo cinko irgi vat, būtent šitos labai vietos priklauso kvapas, skonis, na, cinkas atstato šitas. Ir jeigu šiaip apskritai būna po kitų lygų, būna jautrumas sumažėja šitiem dalykam, tai cinkas padeda. Ja. Cinkas vodai labai gerai, kas turi problemų su vodą. Tam tikram laikotarpiu, jeigu prasideda kažkoks, nežinau, spagutumas, sakne, dar kažkas, tai irgi labai puikiai tvarko, nes sausina. Prie visų šitų virusinių reikalų, kaip va, COVID, gripai, tai kuercetinas. Vienas iš tokių naujesnių papildų, mažai dar daug kam žinomas, bet apie 1000 mg kuercetino. Tai čia irgi antioksidantas. Jo, jisai puikiai labai širdies darbą sutvarko. Jeigu dar žiūrėti antioksidantus galiau, tai galėtų būti acetilcisteinas, nakas, kaip vadinamas liaudiškai, gal tekia irgi matyti. Tai labai stipriai sutvarko kepenų būklę, ypač jeigu tenka vartoti antibiotikus ar kitus stipresnius elementariai paracetamolis. Labai stipriai prauna kepenis. Tai jau po tokių lygų, net lygos metu pradėti gerti antioksidantus, tokius kaip acetilcisteiną, tikrai irgi labai rekomenduočiau, nuo gramo iki dviejų. Kas dar? Vitaminas C.
Nu, tai ten mes tai jau ir taip jau visi turbūt vartoja. Jo, tik tai yra didžiausia problema, kad didžioji dalis, ne tik kad didžioji masė, vartoja netinkamą vitaminą C, tai yra dažniausiai sutinkama ypač farmacijoje, tai yra askorbo rūgštis. Tai yra pats populiariausia vitamino C forma. Principe tai yra angliavandenis, krakmolo pavidalu. Ir jis yra išgautas chemiškai, tai nėra visiškai natūralus vitaminas C. Ir jis neveikia taip, kaip neįsisavina. Tarkim, standartiškai labai populiaru, o 1000 mg vitamino C. Askorbo rūgšties 1000 mg neįsisavina žmogaus organizmą. Tiesiog perkam dėl to, kad skamba labai daug, iš to naudos neturi. Šitoje vietoje yra geriausiai rinktis, vadinamus, yra forma Pure Whey, vitamin C. Tai yra visai kita forma vitamino C, natūraliai išgauta iš gamtos. Jisai yra 4 kartus stipresnis negu askorbo rūgštis, plus yra visai kitas įsisavinimas. Tai Pure Whey vitamino C užtektų 500 mg, kas atstotų 2 gramus. O jeigu gautumėte vitamino C Pure Whey su užrašyta time release, reiškia, jis yra lėtai ištirstantis skrandyje, tai yra daug šansų, kad viską įsisavins. Nes momentiškai ištirpsta, momentiškai tiek neįsisavina. Jeigu tirpsta pusę dienos, to lygiai nuosekliai mes įsisavinsime visą kiekį. Na, bet jau vaistinėse negausiu. Ne. Šito, turbūt tikrai jau čia reikia. Keliaujame kaip papildistas.lt ir viską gauname. Nu va, reiks gerai pasižiūrėti. Dar vis labai konsultantas to pasišvietis. Skambinsim, kad tik nebuvo putko. Mano darbas toks, žinai. O šiek, kad dėkui negin, nes aš pat dabar, žinai, visas vėlinės labai jau sėdė ant lašelinių. Žinai, ir aš bandžiau iš tikrųjų labai geras dalykas. Gerai skamba visas Vilnius. Nu tai, bet visi, žinai, būna, kad susigirdi kaip šneka ir sako, nu va, aš čia sėdėjau, žinai, lašinausi, atėjo draugė lašinasi ir dar susitikom tą, kuri lašinasi. Ir visi susitinka ten, kur lašinasi lašelinės. Tai va, įdomu, ar ten geriau pasisavina, nes man... Ne, tai prakruoja visi, geresnė. Asmeniškai labai buvo įdomu. Aš čia dabar irgi sirgom daug, sakiau, buvo 2 ligos viena po kitos, antra COVID-as ir pradėjo slinkt plaukai. Nu, bet tai čia yra tas side effect'as ir man gydyta, nu galvoja, reikia pabandyti ir man. Ir mildronato lašino, vitamino C 5 gramus. B grupės vitamino ir cinko, magnio. Jo, o tai kas tas yra mildronatas, tu žinai? Nu taip. Bet čia vaistai yra, čia nieko bandros. Ja, čia receptas, jis yra įtrauktas į draustinų preparatus. O kodėl jis yra įlašinama žmonėm? Dėl to geriausiai įsisavina yra prie kraujo. Jis atneša didesnį kiekį deguonės, šitai darbą sutvarko. Bet yra vaistas, receptinis vaistas. Nu ir jisai dopingas yra vienas. Jisai dopingai yra įtrauktas dėl to, kad jisai pats iš savęs neturi savybės kažkokios, kas labai keičia sportininkų rezultatą. Problema, dėl ko jį įtraukia į dopingą, tai yra tai, kad jisai blokuoja tam tikrų hormoninių steroidų parodymą. Ir gaunasi, kad būtent mildronatas įtrauktas tik dėl to, kad jisai užblokuoja tam tikrus, kurių negali pamatyti, kas yra svarbesni. Ir pats mildronatas iš savęs yra gana geras daiktas. Tikrai aš nesakau, kad to pačiu reikia visiems pulti iškotis ir badyti į venas. Ne, žiaurus energijos ant plūčių. Jo, kvėpavimas tikrai pasijaučia, atsistato, nes daug kas ypač po COVID ir po gripo tikrai turėjo problemų, kad maždaug užlėpė antrą aukštą. Jo. Pasportuoti neina. Tai va šitą vietoj tikrai šeimos daktaras suprantantis, jeigu pasitaikė, gali rasti išrašyti receptą, turėsite savaitę laiko paeiti kasdieną po ampulę. O tarkim, B grupės vitaminus, kaip tau atrodo, jūs reikia vartoti? Prieš uždegimą, nu viskas, žinai. Aha. Ja. Aš nežinau, kaip po COVID-o, spokojančių, tai ne, neturim problemų, nebent tai yra kažkoks traumas. Traumas, jeigu lenda kažkokia, kaip prieš uždegiminis daiktas. Nu, bet arba susispazmuoja kažkoks raumas. Jo. Dažnai būna su nugaro problemų, sutraukia kažkur, taip vitaminas B grupės, padeda. Pai grupė šiek daug dalyvauja, bet mes ilgai įsipėsimės, mes sportavome. Vėl apie mintimą. Davai, grįžtą. Padarysim iš pradžių tempimo keletą pratimų ir tokių moteriškų nesunkių pratimų. Šiuo dabar darau tempimo pratimą. Gulam ant kilimėlio, gulamės ant šono. Už pagalio mane atsup. Aš pagalvoju, kur tikrai žiūrėt. Kur labiau patinka. Padedam viršutinę koją ant žemės. Keliukas svarbiausia prispaudžiam stipriai prie grindų. Padė galvą ant žemės. Ir dabar... ranką vedam už savęs, bet kelis nepakyla. Viskas. Ir bandom padėti... Rimtai. Rimtai, viskas.
Dabar viskas. Kažkui didelis ta ranka va. Ne, dabar. Šitas pratimas labai gerai yra, kas mėgsta gulėti ant vieno šono naktį mėgoti. Aš. Jo, ir ryte, jeigu va taip nufotkinsim iš viršaus savo klubus, matysim, kad vienas klubas yra į priekį paėjęs, viena nugaros dalis yra labiau sutrumpėjus, kita išilgėjus, nes jis tiek stuburas, šiek tiek pasisukęs pusmenų, bet tokio ir susitraukia viena dalis nugaros raumenų, o šitas pratimas ištempia susitraukusis. Raumenų dalis, nugaras ir išsitiesi. Kokį kūnę reikia išlaikyti dar? Didžiausia būna problema, kai varau masažą darytis. Bet keikės jas ten. Einam dabar prie senelės, pratirpsim vėl krūtinę. Vėl mes tampom krūtinę, mes jūs nedarėm. Tai čia laikysinai. Sėdimas darbas arba kūdikį nešiojamas bet kur būti. Jeigu mes va tokie vaikštų. Tai šitas vietos susitraukia. Jis reikia ištempti. Tai aišku, reikia nugarą stiprinti, bet reikia ir šitas vietas ištempti. Gerai. Pridėsiu taip alpūnę. Iškišiu. Statai žingsnį priekį. Iškutu iš kalbą. Dar. Spaudi petį žemyn. Ir stumi savai priekį ir nusisuk dabar nuo tos rankos. Klubą suki priekį. Tai jūs irgi darykite. Tempis. Rankos į priekį, užpakaliukas viršų ir leidžiam krūtinę žemyn. Labai buitiškas, buitį panaudojamas dažnai. Aš ir salį darau. Kaip? Aš tai salį mėgstu ir vietiškai sėdžius. Buitį aš nesportuoju. Buitį nenaudoji šitą krūtimą, ne? Ne. Gal merginom būdingiau. Tai dar su gerai šiai. Jis blečia ją prifilmavo. Tai mes norim būtų. Tai nėra ištengti, ne? Būtinį. No, dažnai, matai kaip dažnai naudojame. Čia dažniausiai yra naudojusi jums matyti. Praktikoje. Nu, tikrai užmetiškai. Ir keliaujam prie sienos, padarysim vieną tokį pratimuką, pas sienos kilimėlis, bet nesu. Prie sienos kilimėlis? Ir keliam rankas, stengiamas alkūnių nepatraukti nuo sienos, kiek išeina tiek ir leidžiam žemyn. Ir ofotkos, žiūrėjau. Ir gerai, antras pratimas, lygiai taip pat prispaudžiam nugarą prie sienos, užpakaliukas prie sienos, iškeliam alkūnės. Į viršų, bet šiandien. O kodėl nesu panteliai su tube? Ten stipresnė. Ne. Ana stipresnė bišė. Nepasiemiu panteliukų. Jeigu norit krūvą, galima su panteliukų. Taip. Ir dabar leidžiam žemyn rankas, kiek išeina, išrotuojam, bet alkūnės šitam taške niekur nepasitraukia. Pečių lygiai. Taip. Iškeliam ir keliam vėl į viršų. Leidžiamės iki pečių. Super. Jums labai gerai išėjo. Leidžiam žemyn. Gulam ant pilvuko. Nemėgstam pilvuko. Įtempiam presą, kad būtų patogiau gulėti. Įtempiam užpakalį. Iškeliam rankas į viršų. Aš atsiminu iš to ir už galvos. Sorry, Valgavičiam dar. No way. Ir už galvos. Aš net lazdos neapsuko aplinkui save. Nu, pabandyk, parodė, kaip nemokė. Va, viskas. Sulėt gali? Ne. Aš sakau jums. Paskutinis pratimas, pečių menčių rotacijai. Labai gerai bus. Būtų Karolį padarytusiai. Užvedam alkūnės už nugaros, rotuojame viršų ir keliam. Sugrįžtam ir nuleidžiam. Alkūnės niekur nejuda. Vienam taške. Gal prisiminti?
prisijungsi? Ne, aš mėgau jos įvaizdu. Taip, tai va tokia galis kiekvienas pasitikrant. Namuose. Per gerą žingsnį. Va čia metras. Daryto. Įdomu, kiek tas stuburas atgal gali lošti. O tu be šitos senelės gali padaryti? Be senelės galiu padaryti. Improvizuosiu. O. Galvoju, išprovokuosiu, bet ką nors, ko negali, vis tik negali. Ką? Galvoju, išprovokuosiu, ko negali, vis tik negali. Na gerai, tvarkoj. Baigėm treniruoti, taip? Taip, baigėm. Pataisama laikysena kažkiek, tai kažkart nepataisama laikysena. Čia darbas dėlis. Yra šiek tokia programėlė, ten appsas. GoWhat vadinasi, CrossFit reikia. Tai tenais yra tas sudėlioja visą mobilumą tavo, arba nemobilumą mano atveju. Ir tada galim būti dirbti su savim, bet tam reikia atskristi taip laiko. Pas man to laiko tiesiog nėra. Aš žinau visas problemas, žinau bėdas, ką reikia tvarkyti, bet tiesiog tam laiko neturiu. Tai mes buvom iš tikrųjų per online treniruotės, kadangi jas irgi biškį stengiamės skirstyt, kad visom kūno grupėm būtų, tai antradieniais visą laiką darydavom, nes pačiom yra irgi sunku prisiverst valuotis, tampytis. Tai darydavom antradienį valavimą treniruotę ir dar dalis buvo tempimų 40 minučių, 20 valavimas. Nu, populiarumo didelio nebuvo. Tai paskui padarėm taip, kad yra presas, laikysenos taisymas, šiek tiek su svoriais, gumom. Tai tada jau įmanoma žmonės kažkiek taip ir verst ateit. Jo, nes valavimas nesuprakituoja, nes užvylėtų. Nu, tai nėra to dopamino dozingi žmonės. Nes, sakau, žmogus ateina į salę išsitaškyt, gauti savo dozę dopamino ir išeit laimingas. O nuo tempimo, nu, va čia reikia mėgti, mėgėjai būtų. Nu, arba suprasti iš to galvomą naudą. Tai va, tai turėjom šiek tiek preso, turėjom subinės užpakaliuką treniruotę, padarėm laikysinai truputį formuojančių pratimų ir atėjo laikas atsisveikinti su šita trilogija laidų, taip jau gavosi. Tikrai buvo smagi pažintis, labai tikiuosi, kad ir toliau pabendrausim. Žinot, kad konsultacijos for free. Tai, labai būtina, žiūrį gerai apsišvietim ir mes. Toks pabaigai klausimas, tikriausiai žinot, ko klausiu, nes standartinis būna jau. Jeigu gyvūnas būtų to temas, ką pasirinktume? Pantera. Kurios spalvos? Juodos. O tu? Aš tik turbūt pagal savo tuos rytietiškus metus triušiukas. Zuikis aktyvus, geras, diplomatiškas. Zuikio metas vėl gyvus? Jo. Šiaip. Ir jau tai, nu, dėlė vėl sutapimai. Ne, nu jūs klausykite. Ką nu jūs apyti? Jo, o pats tu kokį gyvūną rinktų vys? Aš tai liūtą, visitas. Liūtą, bet tu liūtas? Aš irgi liūtą. Ne, nu, tai norėjau sakyti liūtas, norėčiau būti, bet žinai, galvoju, tu ką čia per daug čia. Aš dažniausiai galiu, su ko liūtų negalima, su ko aš užsėmęs. Aš, tai man, aš dėl to ir kažkaip sudvėjojau, būsiu triušis. Triušis į panterą. Šiaip turėjom juodą panterą jau. Rautai? Duvilė Pavlovičiūtė. Irgi atrodo panterą pasiimsiu. Kiek atsimenu. Tai fain. Tai va, merginos, ačiū, kad priimit į svečius, kad skirėte nemažai laiko kartu. Kažkokį palinkėjimą žiūrovams, jeigu galima dar. Aš tu galėsi ilgai ten šnekėti, aš tik tai aš trumpai kaip visada. Svarbiausia, siekit savo tikslų ir nepasiduokit.
Tai kad čia jau nebėra ką pridėti. Iš tikrųjų dar nuo savęs pridėsiu, kad tikrai nebijokit merginos svorio. Kaip matote, aš va, esu su visais savo moteriškais privalumais, nors kilnoja nemažus svorius jau kokius 3 metus. Bet tiesiog tikrai merginam nereiškia, kad kilnoti svorius tai yra užsiauginti vyriškus raumenis, netilp pro duris praeit. Tai čia yra jūsų sveikata. Tai vis raumenis, viskas yra ne tik grožis, bet ir sveikata. Tai nebijokit, kreipkitės pagalbos arba į mus, arba į Karolį ir tikrai surasim, kaip jums į tai įžengti šitą pasaulio sportą. Jo, aš noriu pridurti, kad darbas su svoriais tai yra vienintelį galimybę sustangrinti, sustiprinti savo kūną. Kalbam vėl apie merginas, apie moteris. Ir dažnai būna klausimas, aš nedarysiu to, aš nenoriu, aš bijau prisiauginti raumenų. Tai žinau, kad prisiauginti raumenų, taip kaip vyrukai prisiaugina, tam reikia ne vienerių ir ne 2 metų, tai yra nuoseklus darbas, nuosekli disciplina, režimas. Tikrai jūs merginos tų raumenų taip lengvai neprisiauginsit, nes pas jūs nėra pirmiausia testosterono vyriško hormono, kuris labai takoja. Tai net paskyrusius greičiausiai 10 metų tam sportui, tikrai sunkiai pasieksit tokį rezultatą. Tai nebijokit darbo su svoriais, nebijokit sporto salių, nebijokit pasirinkti trenerius. Jeigu norit vis dėlto iš namų, sportuot drąsiai, keliaujate į sporto fanės, Instagramą, Facebooką. Ir jungintis, dirbat, matot, merginos ir charizmą turi, ir nuotaiką, tai tikrai padės, pabendrausite. O aš linkiu visiems tiesiog atraskite save, atraskite laiko savo ir iki sekančių susitikimų. Ate.